Nuo sausio pirmosios dienos oficialia mūsų valstybės valiuta taps euras. Taigi visos iki šiol litais laikomos santaupos turės būti pakeistos į eurus. Europos Centrinio banko duomenimis Lietuvos namų ūkiai šių metų pirmąjį ketvirtį laikė pus 7 milijardo grinųjų pinigų. Kaimynų Latvių ir Estų pavyzdys rodo, kad po naujųjų metų banko skyriuose nusidrieks eilės norinčiųjų pasikeisti grinuosius pinigus. Taip pat nemaža tikimybė, kad tuo metu padaugės nesąžiningų asmenų, žinančių, kad žmonės nešiojasi didelės grinųjų pinigų sumas ir norinčių juos išvilioti. Ar žinote, kaip patogiai, lengvai, išvengiant eilių ir sumaišties, pasirūpinti savo santaupomis grinaisiais jau dabar? Įmokėkite litus į savo banko sąskaitą arba pasidėkite terminuotą indėlį. Tokiu būdu jūsų santaupos neatlygintinai bus pakeistos į eurus jau sausio pirmąją dieną. Jei turite papildomų klausimų apie įvedamą eurą ar reikia patarimo, registruokitės į nemokamą SEB banko specialistų konsultaciją arba skambinkite telefonu 1528 visą parą.